Labas rytas visiems. Aš norėčiau pasinaudoti tą progą, kad Facebook'e vyksta kažkoks labai toks keistas žaidimas ir kad gavau nominaciją. Tai tiesiog norėčiau priminti savo draugam ir nedraugam, kaip vat, tokį vat, šlykštį metu, kaip puola visokios lygos, nuo ko reikėtų pradėti gydytis. Tai vat, kaip aš sakau, pirmiausia, kaip pajunti tokius pirmuosius simptomus, tai būtų lengvas kosuliukas galbūt, šiek tiek galbūt sloga, galbūt galva šiek tiek skauda, galbūt temperatūra truputėlis. Reikėtų pradėti ne nuo vaistų ir jokių būdų ne nuo antibiotikų, o nuo dviejų tokių mano mėgstamų terapijų. Pirma terapija būtų miego terapija, tai vos pajutę šios baisius simptomus grįžtate namo, viską metate ir pamėgate. Išsimiegate, galbūt ten 3 valandas pamiegoje atsikelsit, jausitės daug geriau. Jeigu atsikelėt ir vis dėlto nesijaučiat gerai, tai antra terapija būtų arbatos terapija. O arbatos reiktų gerti kaip įmanoma daugiau. Tai aš turiu čia tokią žalelę arbatos šiai dienai. Ir kita tai būtų čia tokia irgi su citrina, imbieru ir žodžiu irgi į tą temą. Aišku, būtų geriau turėti ten kažkokių tai dar konkretesnių. Na ir ką, ir turiu 5 puodelius. Manau, kad neblogas kiekis, kaip vat šiandien dar negėriau. Tai pradėsiu nuo šitos partijos, po to galbūt seks ten vėliau gal daugiau įsipilsiu, nes reikia, kuo daugiau skirčiu. Palauksime, kol atvės. Na štai. Arbatėlė jau pravėso. Nu, nereikia leisti visiškai atšalti. Nes po to jau kaip ir nebebus arbata. Taip pat įsidėjau medučią. Medus labai sveika. Galima ir nebūtinai dėti arbatą ir šiaip valgyti. Ir dabar parodysiu, kad va. Tikrai nemeluoju, čia tikrai pilni puodeliai arbatos va yra, 5. Ir nu ką, pradedu savo terapiją. Buvo puiku. O, aš žinau, kokią muziką noriu. Take my breath away.
Na ir iškart jaučias, kaip gerai, net muša karštis atrodo. Super. Susidūrau su tokiu sunkumu, kad šitos arbatos, tai fui. Labai, labai ne kažką. Tai aš padarysiu taip. Aš pavalgysiu pusryčius ir tada užsipilsiu tos du odelius, kurį turi trūko. Tos geresnės arbatos, kurie va čia žolelių yra kažkokių labai gerų. Ir ką, ir mano arbatos terapija šiandien truks visą dieną iki pat vakaro. Nes vakare jau tikiuosi eiti į paskaitas. O rytoj yra Valentino diena. Tai rytoj aš važiuosiu jau būti sveika, graži ir laiminga. Nu ir ką. Šitą nominaciją belieka skirti visiems sergantiems. Tai va, sveikatos visiems.